Lietkabelis iškovojo 14 pergalę ir turi 3 pralaimėjimus. Lorenzo Vilgintas Galdikui. Galdikus gauna bloką nuo Gorto. Vilniaus Lietuvos rytas 11 pergalių. Jis labiau yra metikas, bet gali ir įžaidinėti kamuolį. Martynas Echodas. Ir štai toks dėjimas iš viršaus. Martynas Echodas. Fantastiškai dabar sužaidė jaunasis Šiaulių krepšininkas. Čia pradžioje vyksintose rungtynėse priemose su Klaipėdos Neptūno klubu. Timša kabina kamuolį Valeikai. Kokia graži kombinacija. Ir kaip arti vienas kito buvo Dimša ir Valeika, tačiau tai nesutrukdė šiems dviems Vytauto. Tritaškius mėgsta ir takinėjų grandis, kurią dabar sudaro 4 amerikiečiai. Yra tokia tikra tritaškių grandis, o čia Artūras Jomantas gesina. Vintaugą kačiną, vėliau skaudus susidūrimas jam ir... Perdaimas per visą aikštelę. Deividas Gailius sugauno kamuolį, metą štai to. Metimą ir kokį pataiko. Kokį metimą pataiko Deividas Gailius. Vilniaus Lietuvos rytas. Neįtikėtinai. Gelbėja nuo pratesimo rungtynių. Arbitras nori peržiūrėti paskutinį epizodą. Deividas Gailius sugavo perdaimą per visą aikštelę. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.